Jau? Taip. Pradedam? Taip, galim. Taip. Pirmą kartą Patronų podcast'e sėdė. Patronų turbūt taip. Patinka? Kol kas nežinau dar. Tik pradedam. Ar Kemzūra gali pereiti į Neptūną ir ar matote, kad artimiausiu metu Neptūnas galėtų žaisti čempionų lygoje, tai yra vėl parodyti ambicijas ir nesivilkti lentelės dugne LKL'e su Nevėžiu Prienais? Tai aš tos pasnės informacijas dabar, tai ką žinau, tai kad jie ištisai kalbasi, Vaitelis su Kemzūru. Kemzūra. O kas anksčiau teko girdėti, kad nes Kemzūra ne vienerius metus buvo kviečiamas į komandą, tai Kemzūra vieną kartą, kiek teko man girdėti, yra pasakęs, kad jam Neptūnas yra per maža organizacija. Tai aišku, mes galim tik įsivaizduoti, nes pakankamai nesiniai dar treniravo Olimpiakos, dirbo tokiose komandose ir dabar ateiti į Neptūną. Bet šiaip Kemzūros darbas Olimpiakose truputėlį yra pervertintas, man atrodo. Bet jis turėjo šansą tam esmė, kad jis... Bet jis neišnaudojo jo, iš esmės. Taip? Neįgavo to. Realiai jisai ką? Jisai tiesiog pateko situaciją, kur trumpam pavadavo komandą palikusį blatą, iš esmės. Ir paskui viskas. Tai be Olimpiakose, nu ką jau tokio Kemzūra, tokio super yra treniravęs, kad jisai čia per maži jam batai Neptūnas. Nimburgo. Nu, tai vat aš galvoju, man tas kartai žinai. Tik aš savo ką esu girdėjęs, aš nežinau čia kiek tame. Tai gal nepridėlė organizacija, gal tiesiog nemato tolimesnės perspektyvos Neptūno, nes tos trumparegiškumas dabar atrodo, kad neturi ilgalaikių tikslų, tam kas sezoną vis atrodo pinigai nesurinkami ir kiek girdėjau, tai Kemzūrai tiesiog per mažai pinigų šį kartą buvo pasiūloma ir tiesiog per brangus treneris šią dieną yra Neptūnui, tai kol ten nebus turbūt pinigų tokio lygio treneriai kaip Kemzūra, kurie vis tiek turi tos europinės patirties, turbūt nebus Neptūne. Bet esmė, kad keliai neužrišti, sakau, girdisi, kad jie kalbas ištisai, o turbūt aišku. Esminis faktorius yra finansai. Ir GM'as, solidus GM'as, taip, kuris rinktų komandą. Taip, struktūros matosi. Taip, kur tokia. Būtų aiški struktūra metai iš metų. Va, žiūrėk, pavyzdžiui, Martynas Purlys nuėjo į Lietkabelį ir per keletą metų, kiek šita komanda siautulinga buvo, ne? Ir LKL finale žaidė, ir pilnas arenas rinko, dabar, okei, arenos vėl tuščios, bet už tai rezultatai kokie pareina, ir komanda solidi surinkta, ir pinigų tenai nedaug palyginti. Klaipėda tikrai gali surinkti daugiau pinigų, bet reikia kažkokios tai nu, aiškesnės struktūros, kad būtų aišku, kad remėjas ateina ir jis žino, kad jis deda babkes į kažką. O čia šiuo atveju man tai ten absoliučiai neaišku, ten viskas keičiasi, mainos. Kalbant dar apie tas babkes, irgi ką teko girdėti iš kalbų, kad tie vietiniai verslininkai nenori remti komandos dėl Sigito Ambrazevičiaus. Nes tai yra verslininkas ir kiti verslininkai sako, aš remsiu verslininko projektą. Kaip pavyzdys. Tiesiog čia yra tokios kalbos. Ir tuo pačiu jie nemato paties įgyto indėlio, kuris būtų savininkas ir, kaip sakant, merktų savo pinigus. O jis nededa savo pinigų? Nu, aš kiek suprantu iš kalbų, galbūt ne visiškai nededa. Norėjau kažką gražiau galbūt. Gal kaip nors norėjau saldžiau, bet gavosi, kaip gavosi. Gal teko domėtis Endūro situaciją ryte, Žibėnas minėjo, kad kol jis lieka komandoje, bet kol kas lieka, bet ar rytas pajėgus finansiškai išlaikyti iki sezoną gal. Tai teko pasimėti iš tikrųjų šitą situaciją. Endūras dabar ryte yra, kiek teko girdėti, iki naujųjų metų maždaug iki kalėdų. Ir, o toliau... Tu pasime dar dvi savaitės? Jo, nes šiaip tai antras ratas prasidės sausį Kinijoje, jis turi kontraktą su Kinijos komanda, sustarimą. O pirmam rate Kinijos lygoje legionieriai nebuvo leidžiami. Žaidė tik tai vietiniai, tai nuo antro rato galės pasijungti legionierį. Bet ir tai dar... Dimau išvažiuos iš Monako. Bet ir tai dar neaišku dėl legionierio situacijos. O kas liečia Enduro situaciją, tai... Kaip man pasakė... Ta situacija gali kisti priklausomai nuo to, kaip Jervisas Williamsas atsistatys po traumas ir kiek rytas toli gali eiti čempionų lygoj. Nes jeigu rytui reikės žaisti play-iną, tai tas plynas vyks sausio pradžioj iš karto, man atrodo. Plynas įkrintamosios. Jeigu rytas užims antrą, trečią vietą grupėje, teks žaisti. Jeigu užima pirmą, tai žaidžia sausio pabaigoje, berods, pirmas rungtynės top 16. Ir tada priklauso, aišku, dar kaip Jervis atsigaus. Tai žodžiu, Enduro situacija tokia, kad viskas nuo Jervisą priklauso. Ir nuo to, kiek jisai bus linkęs, kiek teko girdėti ir dėl savo kainos susimažinti. Nes dabar jis yra atvykęs labai palankiom sąlygom. Jam palankiom, ar rytui? Į rytui palankiom. Tai galbūt jo atlyginimas gali būti kažkur tarp 10 ir 15 tūkstančių per mėnesį kol kas. Papigiai? Taip, papigiai. Tikrai, nes jo rinkos kaina, sako, gali būti 200 ir 250 tūkstančių. Laisvai, Eurolygos žaidėjas. O jo susitarimas... Tai 20, kitaip sakant, per mėnesį.
20-25. 20, taip. Tai va, tai kiek bus, žiūrint, va, kintamasis, kiek jisai gali būti linkęs dar nusileisti rytui, iš finansinės pusės ir mažesnį algą prisimti ir likti ilgesniam laikui, ir dar Jarviso Williamso situacija, o jo susitarimas su Kinijos komanda gali siekti, sako, lemą. Dolerį. Apsilaižė lūpas jisai. Šiaip nieko Endūras labai čia įspūdingo ryte nerodo. Man tai atrodo, kad jisai stabiliai. Nu, stabiliai, bet tai aš nemanau, kad jisai žaidžia čia jau taip, kad reikėtų pergyventi. Ne nuo jo, ne aplinky grajų sukasi, aš taip pasakysiu. Okei, okay, ilgos rankos visą kitką padeda, nesakau, kad jisai čia... Nesugrius rytas, bet tikrai nesugrius. Tas pačias rungtynės su Bešiktašu žiūriu, rytas sugriuvo, kai jisai išėjo į aikštelę. Ir sugrįžo Bešiktašas į rungtynės. Iš esmės jis nėra faktorius rytai. Svarbu žaidėjas, rytui reikia kiekvieno gero. Už 10-15 tūkstančių, jeigu pasilik per mėnesį, manau, čia nėra kalbos, galima pasilikti. Ne, tai jeigu 200, jeigu yra 20... galimybė jį pasilikti, tai aišku, bet plėštis maikę, triusikus, šubą, užuolaidas, jeigu jisai išvažiuoja, neverta. Bet kiek suprantu, jis labai irgi palankiai žiūri į rytą, nes, sakau, jisai... finansiškai net mažesnį pasiūlymą priėmė, nes jam tai yra tarsi pasiruošimas Kinijos lygos sezonui. Tai. Antrajam ratui reguliariajam sezone. Tai tas ryšys geras tarp jų ir aš manau, kad sirgaliai gal pamilo Andūro, buvo ta herojiška situacija praeis sezoną, kai jis čempionų lygo rungtynės atvažiavo tiesiai iš lėktuvo, iš oro uosto su kortežo atlidėjo į... Kortež! Tai va. Tai tiek reikalų apie Andūro. Taigi turime podcast'e Luka Malinauska, tai kažkada buvo užduotas klausimas apie moterų krepšinį. Apie algas kokie. Apie algas. Rinka. Kiek, kokia yra rinka? Kiek uždirba moteris krepšinėje? Lietuvoj, užsienį ir už užsienį? Už užsienį galbūt nepasakysiu, bet Lietuvoj tai labai paprastai. Pinigai vaikšto tokie, kad nuo 800 iki 1,5 tūkstančio per mėnesį. Važiuojai pats iš karto? Nežinau, nes tai važiūrėjau. Net nežinau iš tikrųjų, kaip čia šitą vertinti, ar tai yra liūdna ar neliūdna. Nuo 800 tai yra LKL, ne visi 800 gauna. Čia, jie sako, galbūt čia yra Domantas Vilys pernai LKL 800 gaudavo, dabar daugiau jau. Jo, treneriai maždaug yra apie 1000. Tūkstantis ir tada turbūt, žinai, dar jie apdasiduria, pavyzdžiui, Gytautas Kevinas dirba krepšinio mokyklose. Krepšinio vienoje mokykloje ir kiti treneriai aišku dirba ir kitose mokyklose. Pavyzdžiui, viena tokia stacija, tos amerikietės, kurios atvažiuoja tik tai baigusios universitetus, pavyzdžiui, buvo pernai Šiauliuose tokia Savana Plentovič. Tai Savana Plentovič? Taip. Kad čia iš kur jinai? Amerikietė? Amerikietė, taip, jo. Bet ne grina kraujė? Grina kraujė. Plentovič? Nu taip. CH. Ha. Plentovič. CH. Nu, tai tiesiog Plentovič. Tikrai serbų kilmės. Ne. Balkanų kilmės. Gerai, nesmė, bet dabar apie algas. Tai žodžiu, būna tokia situacija, kad tas amerikietis, kuris atvažiuoja pirmą sezoną žais profesionaliai, net tėvai dar siunčia siuntinius iš Amerikos. Tai yra tokia situacija. Čia normalu, gražu, nu, tai siuntinį atsiųstų. Nu, žinai. Tai va, tai šitiek, o... O tai kas siunčia? Šokoladų. Valgyt? Skittles gal. Ne, rimtai, ką siunčia? Ne, nu ką, žinau, tai turbūt... Pinigus, nu, maistą, ką? Pinigus, maistą, tai dėžę atsiunčia. Atveža DPD. Arba FedExas. Tiesi, žinai, tai federalai. Va, tokia situacija yra... Palauk, tipo, tai uždyka žaidžia ar kaip? Ne, uždyka, nusenė, atvažiuoja dabar legionierę žaist už 700. Ir tu išgyveni Lietuvoje iš 700. Tai kalbi kaip pensininkas, normalus pinigai. Normalus pinigai. No. Tai pensininkai pasavė Lietuvoje vergė. Kaip man išgyventi už 700 eurų per mėnesį? Tai va, tai jo brangiausia turbūt moterų lygo žaidėja. Ne, bet rimtai yra tokia pensininkai. Už 400. Šiaip aš suprantu, kurie vergė, kad 3-400, bet aš esu girdėjęs, kaip man už 700 išgyventi, žinai. Tai parduok savo 4 kambarių butą, ble. Bet tu sen atvažiuoji užsidirbti čia. No. O tu už 700 ką tu užsidirbsi, ką savo atsidėsi gyvenimui į tam žingsnį vasarą. Tai žinai, tu sužaisi čia Lietuvoje 8 mėnesius. 7 mėnesius ir tada ką? Nu mažoka tikrai. Tai va, ir. Tai žodžiu, komandos yra maždaug tokia struktūra, kad turi kokias 7-8 žaidėjas už kelis šimtus, nu tos nuo 800 iki 1,5 tūkstančio, paskui kelias ir kelias iš moksleivių lygos. Tai va, tokia situacija. O biudžetai tokiam Kauno aišku, ten būdavo apie 100 tūkstančių, gal žinai, visie metams įsidok. O kibirkšties biškai didesnės. Arba, tai kiek tavo žiniom uždirba daugiausiai moteris Lietuvoje? Moterų lygui. Jo. Tai maždaug kokį iki 2000. Tiksliai nepasakysiu. 2000 čia būtų patalokas, didžiausia alga. Taip. Iki maksimum. Čia. Galbūt net šį sezoną galbūt ir nėra ne vienos žaidėjos tokios, kuri gauta. Jis sudok 20 štukų per sezoną, čia gaunas, jeigu biudžetai 100 štukų, tai daugiau ir nesugalvosi kitai. Oi. Tai prasti. Nu, žinai, nu, kaip, pavyzdžiui, Petronytė, kiek gauna Italijoje? 15?
Petrinytė, Kavalkų. Jo, panašiai. Jo, jo, tos, kur Eurolygą žaidžia, jos... Ačiū, nepaėmė dar. Tai va, tai jo, maždaug tiek jas ir išdirba. Bet Petrinytė daug yra ir praradus, nes žaidė Turkijos klube, kuris paskui greit bankrutavo ir tada visas skolos nusinešė. Tai va, tai labai. Į kapus. Į kapus nusinešė Mersino klubas. Tai va. Tai va, tokia situacija. Tiek kalbų. O Naciskaitė kiek uždirba? Naciskaitė, mes atsimenom jie situacijas, kai jinai pradėdavo sezoną be komandos, tai ir tada girdėdavas, kad neprilaiko savo kainą. Tai nežinau, sunku spekuliuoti dabar, bet kokį 10, manau. Marė, Marė? Marė, nežinau. Marė žaidžia ar... Nežinau.